Одобрение просто к нему мужчина. Обратно к зеленой стесняшке. Ком скилл и мингать из еще вагаро. Скетч гелю, брат, мой брат. Суки, дорогие, и стесняшки тебя. Ком ты мой и юрс и штрас. Прошу гелю. Полайку, полайку, живой студия со серенька. И ты подвиг себе эту шансу гелю. Дай, гелю, мне щита, стука, суки, щита. Щита. Гелю. Щита. Дай, бат, как и гелю, с энергией, сука. Гелю. Mes turime šį vakarą tris seifus. Tai yra seifas. Pirmas seifas, antras seifas, trečias. Gėliau, jūsų skaičiukas yra... Septyni. Ir dabar pats laikas mums atidaryti vieną iš seifų. Sakykite, kurį seifą jūs sprendėtės? Septyni. Čia yra gėliau tik trys seifai. Jūs galite rinktis iš trijų skaičių. Jūsų numeris yra septyni. Bet jūs galite rinktis iš šių trijų seifų. Tai jūs galite skaičiuoti 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir tada jūs rinkite savo loterijos būdu, kurį skaičių jūs rinkite, kurį iš jų seifų skaičių, kurį rinkite. Kaip jūs rinkite, Almat, aš niekai nesuprantu. Giedrius puikiausiai dalyvauja mūsų loterijoje ir jam lieka pasirinkti vieną iš šių seifų. Jei jūs pasirinkite šį seifą, jūs pasirinkite šitą seifą, taip? Ne, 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 reikia paklausti Rimantą, žmonės. Rimantą, gal pasitarkit, Giedriu. Šitą? Pasitraukite, tai man. Ne, mums šito mes ne, mums ne, nebneikia šito mums. O jeigu iš mūsų pasiūlyčių įdėtų 1000 litų? Rimantė, iš tokio litų, taigi labai to, ne. Jūs galite pasiūlyti, ar jūs ką matote, Rimantė nenori šito seifo ir Gebrį nepritarė. Bet jeigu aš jums pasiūlyčiau 5000 litų! Rimantė, 5000 litų. Nereikia mums savo, 5000 litų, mes turim dabar. Jeigu jūs atveju, yra automobilis. Taigi, Gėdriu, jūs renkitės šį seifą. Ne, ne, gal šitą, ne man. Ne šitą. Jei ne šitą, mes renkamės. Va, jei ne šitą, jei ne šitą. Mes renkam šitą, ne man, šitą. Šitą. Atidarykit, Gėdriu, kas gyvena šiame seife. Gėdriu, sužinos. Ne, Gėdriu, tai jūs išrinkote šitą. Ne, tik šitą. Šitą. Ką čia, reiks spausdavo? Dabar atidarykite kodą ir būtinai paspausite skaičių 7. A, septyni. Ir... Tai yra tosteris! Tosteris, brangi žiūrovai, spats man liko trepikus prizas. Ir mūsų Giedrius patenkinęs įsivaizdavimą. Tik tai, kad jau sudarytų, prašom. Prašom, nes jums iš karto įteikėme tosterį. Tai yra puikus tosteris, ką tik netgi pasakome apie 50 litų. Bet taip jau vyko, tai yra loterija. O daug prizų vertingų liko mūsų kitiems žiūrovams. Ačiū labai, prizas, čia tikrai labai didelis turtas. Mums bus labai smagu. Ramūnai, parvežam namo tosterį. Bet tosterį, Ramūnai, čia bus ir tau. Galėsim dalintis visu šitą. Ačiū labai. Ačiū jums. O toliau tęsiasi mūsų žaidimas. Ir dabar mums reikėtų pakviesti kitą į studiją. Žiūrovą įvykdė seifas atidarytas. Taigi, kviečiam Kirilą. Aplausimėjame į studiją, pasveikime penkis savo studentais. Kirilai, labas vakaras. Labas vakaras, Kirilai. Kadangi mes visus jau savo laimingusius pažįstame, sakykite, ko jūs tikitės, kokia turit svajonė? Tai, o ko jūs klausėt, ar ko tikiuosi, ar svajonė? Kirilai, ko jūs tikitės ir kokia turit svajonė? Aš tikiuosi laimėt mašiną, o svajonė būtų gera mašina. Matot, Kirilas nori ir to, ir to, mūsų loterija visą laiką galime daryti. Ir svajonės pildosi, ir automobiliai.